vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną BetSafe. Lietuvos krepšinio lyga reguliarusis sezonas artėja prie pabaigos. Sveikinamės iš pajūrio, iš Klaipėdos. Tritaškiais 58% tikslumu. Dvitaškiai du klaipėdiečiai, kurie išgyvena tikrą atgimimą. Trys taškai ir pražanga. Minotas. Veidu į krepšį. Laiku ir vietoje Tayloras, tarsi pagal skaičius yra Afalos tubelis, tiek taškai, tiek ir naudingumo balai. Kariniauskas iš tolimo nuotolio. Koksas sustabdytas be pražangos, papildomas sekundės neturėjo, bet nesivėliau. Lambrechtas tikrai gali išmesti tritaškį. Nori pražangos, bet reikia galvoti, kaip greičiau į gynybą grįžti. Pasevičius nuo lentos. Galbūt kiek saulėje perkaito krepšininkai, šiandien Uostamiestyje 26 laipsniai. Šilumos ąžuolas tubelis. Janavičius. Ieškomas Martynas Pacevičius prie jo du varžovai. Zyma Ronka. Trys taškai. Šalio Prieno žvaigždės prieš Jonavos Sybės komandą. Šiandien ir Juvės akistata su Rytvins, bet kadangi jie reguliarų į sezoną baigs trečioje vietoje, Martynas Pacevičius. Dvejas rungtynes užtikrintai laimėjo Vulsai, bet šiandien bent jau kol kas Žukauskas, dabar jis turi 6 taškus savo sąskaitoje. Žygimantas Janavičius. Salimonas žaidžia pas. Iki galo po kontakto du taškai. Pildomų lėšų. Neptūnas pasirinko Rimanto Kaukėno paramos fondą, kuris jau ilgus metus 6. Toks yra tarpinis rezultatas. Kėlinyje ąžuolas tubelis. Aišku, rungtynėse ir papildomas akcentas. Bekis po ąžuolo tubelio. Lanka nepataiko. Oi, Kantveridis. Šiandien visus 4 tritaškius Latvijos talentas prametė. Tuo tarpu Tarmanas. Tenka keistis ginamaisiais Blufsins, bet Tynas Pacevičius, 3 taškai. Taiko į Lanką. Salimonas. 2 taškai ir dar pražanga. Kristupas Žemaitis. Jeffrey Tayloras išvestas metimo yra. 14. Belis. Bus įskaityti taškai. Bičiu į pagalbą pasiruošęs ateiti Kamperydis. Rašydas Salimonas, 3 taškai. Jau pakilė iš savo vietų. Salimonas. Viskas arba nieko. Rašydas Salimonas iš toli yra. Koks ketvirtasis Salimono kelinys. Ir koks sprendimo 3 taškai. 3 taškai. Įskaityti.